Ekodu šiluma – kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Kiva Inspekta – partneris gamybai, statybai, saugai ir kokybei. Labas rytas, su jumis sveikinasi laida Statybų gidas, kuri linki įkvėpti pilną krūtinę, didžiulį gurkšnį, gaivaus oro. Nusimkim kaukės, nes pirmasis mūsų laidos reportažas apie įrenginius, kurie namuose ir dabar, ypač karantino ir pandemijos metu, ir ne tik šiuo metu, o ir kai ateis vasara, ir kai ateis ruduo, padeda užtikrinti, kad jūs kvėpuotumėte šviežiu, gaiviu ir tyru Lietuvos oru. Kadangi didžiosios metų šventės jau kitą savaitę, turbūt dažną vakarą atsigulote, o ryte pabundate nuo nerimastingų minčių. Kažko dar nepadarėte, kažko nespėjote, neišrinkote. Vadinasi, tiesiog prastai išsimiegojote. Ir jau ryte galvojate, kad diena tikrai nebus gera. Tačiau dažnai prastokos nuotaikos ar nemigos priežastis yra nebūtinai galvoje siaučiančios mintys. Nuo jų niekurgi nepabėgsi, tačiau jeigu jūsų miegamajame bus pakankamai šviežio ir gaivaus oro, išsimiegosite tikrai geriau. Jeigu darbo kabinete gryno oro irgi netrūks, būsite produktyvesni. Ir jūs, ir visi kolegos. O geresnį mikroklimatą dažnai užtikrinti padeda elementarus ir jau įprastų mūsų laikais tampantis prietaisas – mini rekuperatorius. Pirmiausia, tai nedidelis įrenginys, kuris montuojasi ant išorinės sienos. Kaip jau visi turbūt žinom, kad rekuperatorius, tai kalba yra apie orą. Reiškia, mini rekuperatorius keičia 100% orą. Tiek, kiek paima, tiek ir užpučia vienu metu. Tai reiškia, įrenginys keičia jūsų patalpoj orą su naudingumo koeficientu, palikdamas visą energiją patalpoje, o išmesdamas blogą orą, o pašildydamas įeinantį orą. Aišku, keičiantis orui, žmogus gerai jaučiasi, gerai įsimiega, gerai pailsi, kas padidina jo darbingumą, našumą ir visą nuotaiką. Tai mini rekuperacinė sistema, jeigu jūs turite patalpas ir nėra jokio vėdinimo sistemos, rekomenduoju mini rekuperatorius tiek mėgamuosiuose, tiek svetainėse, ar ofisuose, ar dar kažkokiuose tai patalpuose, kur reikalingas grynas oras ir kur dirba žmonės. Teisingai parinktas ir sumontuotas mini rekuperatorius padės išspręsti ir drėgmės pertrekliaus ir stygiaus problemas. Kai kur gyventojai skundžiasi pernelyg dideliu sandarumu, dėl kurio kartais ir pelėsis atsiranda. Mini rekuperatoriai tikrai gali pagelbėti pačiose įvairiausiose patalpose, nuo biuro iki vonios kambario. Tačiau prieš priimdami sprendimą, kaip sakoma, pasitarkite su specialistais, nes šiais technologijų laikais reikia žinoti, koks prietaisas, kurioje vietoje ir kaip sumontuotas, atnešta rezultatą, kurio jūs ir tikitės. Saviveiklos čia tikrai nereikia. Jeigu kalbame apie Lietuvą, tai ko gero visiems aktualu tos nekilnojamojo turto rinkos tendencijos. Būtai brangs ar pigs, galų gale kokio buto ieškote. Ar kažkur senamiestyje, ar naujuose rajonuose, o galbūt norėtumėte įsikraustyti ten, kur praėjo jūsų arba jūsų tėvų vaikystė, į puikiai pažįstamą rajoną, kuriame kyla vienas ar kitas naujos statybos daugiabutis. Ir tikrai labai svarbu pasidomėti, kokią infrastruktūrą to nekilnojamojo turto naujų objektų vystytojai siūlo potencialiems naujiems gyventojams. Kad ir kokie mes būtume šiuolaikiški, tačiau automobilis iki šiol yra dažnos mūsų žiūrovų šeimos narys. Na gerai, jei ne narys, tai ratuotas šeimos bičiulis. Jam taip pat reikia skirti lėšų, laiko, o svarbiausia, jam reikia rasti vietos prie mūsų namų. Matyt, vienas iš pagrindinių žmonėm besirenkančių kur gyventi, principe nekilnojamo turto projektą, vieną arba kitą, jie nori gyventi komfortabiliai. Kad ir daug kas sako aplinkoje, kad mes atsisakome automobilių, kad mes renkamės, paimkime taip, kitokį transporto būdą, kaip paspirtukai, elektriniai, dviračiai, tiesiog vaikščiamas elementus, vis tiek nori, nenori, jeigu mes turime, paimkime, kad ir vieną vaiką, ar turime kažkur senelius, tėvukus toliau gyvenančius, mums vis tiek reikia automobilio. Dabar yra klausimas. Tikrai mes turime daug apgyvenintų mikrorajono, kur problema yra su parkavimais. Ar tikrai yra noras grįžti namo pavargus po darbo dienos ir ieškoti 20 minučių, kur pasistatyti automobilį? Neskaitant to, kad mes turime galėsiančius du vaikus, du maišus iš parduotuvės,
ir esame vieni dėl, pavyzdžiui, antrosios pusės. Klausimas ne tai 20 minučių ieškoti, o problema, kad visą tai reikės dar ir nusinešti. Tie, kurių vakarai virsta savotišką loteriją prigrūstuose daugiabučių kiemuose, ieškant laisvos vietos, neleis sumeluoti, kartais norisi palikti automobilį, kad ir ant žalios vejos, nes paieškos tvarkingai pastatyti automobilį virsta vos neįmanoma misija. Pasakysite, kad už kelias dešimtis eurų galima rasti saugomą aikštelę, kur nors galbūt nelabai toli namų. Taip, rasti galima, bet tos kelios dešimtis eurų kas mėnesį virs keliais šimtais kas met ar keliais tūkstančiais, pavyzdžiui, per dešimtmetį. Kai ieškote naujo būsto, turbūt norisi rasti tokį variantą, kuris būtų pirmiausia patogus. Tai komfortas, aišku, yra vienareikšmiškai, kai yra parkavimo vieta. Didelių žmonių kiekis to neįvertina, jeigu gyvena, pavyzdys, senosios statybos daugiabučiuose, kur iš tikrųjų yra tų parkavimo vietų. Jeigu pažiūrint į šiuolaikinę statybą, tikrai vystytojas, paimkime taip, taupo vietą, nes daug geriau ant to paties sklypo pasėti didesnį kvadratinių metrų kiekį parduodama, bet neatsižvelgiant į parkavimus. Labai didelę problemą mes matome, kur yra negyvenamosios paskirties gyvenimui pritaikyti daugiabučiai. Automobilių skaičius per kvadratinius metrus arba per būsto vienetus yra žymiai mažesnis negu gyvenamosios paskirties. Jeigu žiūrint šiam momentu, kas yra dažniausiai projektuojama, Vilnių paimkime. Ir tai po pastato suprojektuotas ir padaromas parkavimo vietas. Vienas iš pagrindinių dalykų yra tas, kad aplinkui kiemą galima padaryti žalę, gražų vaikų žaidimų aikšteles, infrastruktūrą, nėra to burzgimo. Kitas yra dalykas, tas, kad daugiau automobilių tikrai galima po paskos susistatyti. Juk laukia su rikiuotėms automobiliams kartais žiemos mėnesiais vietos sumažėja ir dėl sniego krūvų. Tada paieškų ratas dar labiau susiaurėja. O automobilis laikomas požeminėje stovėjimo aikštelėje, net ir žiemišką rytą jūs pasitiks ir šiltesnis, ir neužsnigtais langais. Vadinasi, galėsite savo kasdienės keliones pradėti ir greičiau, ir saugiau. Be to, jei dairotės naujos statybos būsto, atkreipkite dėmesį, kokia bus nekilnojamojo turto vieneto paskirtis. Prie gyvenamosios paskirties statinių vystytojai privalo numatyti daugiau automobilių parkavimo vietų nei prie, pavyzdžiui, poilsio paskirties patalpų. Ir juk tikrai nenorėtumėte, kad ir ne tik patys kasdieną vargtumėte ir gaištumėte laiką ieškodami, kur palikti automobilį, bet ir dovanas atvežančio kalėdų senelio rogėms prie jūsų namų neatsirastų vietos. Dabar statybų gido eteryje trumputė reklamos pertraukėlė, neperjunkite kanalo. Ekodu šiluma – kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Kiva Inspekta – partneris gamybai, statybai, saugai ir kokybei. Ekodu šiluma – kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Kiva Inspekta – partneris gamybai, statybai, saugai ir kokybei. Sveiki sugrįžę po reklamos. Su jumis laida Statybų gidas, kuris siūlo pakalbėti apie dar vieną šildymo būdą. Jeigu jūs gyvenate kažkur toliau nuo miesto, o norėtumėte šildytis ne kietuoju kuru, nes, žinote, tie dūmai tikrai ir švaros, ir komforto neprideda, siūlome pasidomėti, ar galite, o nebejotinai galite, įsirengti išmanų šildymą dujomis. Ir gyventi, kaip sakoma, kaip ir dera 21 amžiuje. Daug vyrų lietuvių yra išvykę į užsienį be šeimų, išvykę tiesiog ieškodami geresnio uždarbio, bet noriu, kad išgirstų ir tos žmonos, kurios čia lieka ir augina vaikus, ir noriu taip pat pasibelsti vyrų širdį, kad jie neužmirštų savo sunkiai dirbančių moterų čia Lietuvoje, kad jos ten tempia malkas ir kurena pečius. Galbūt pasitarkit ir pasistatykit dujinį šildymą ir jums tai reikės tik iš Bergeno ar iš Londono apmokėti sąskaitą už dujas ir žinutės pagalba, ta prasme, galėsit užsakyti dujas, mes jas atvešime, pakeisime. Žodžiu, nors šitai prisidėsit prie
savo likusios Lietuvoje šeimos gerovės. Deja, tokia realybė. Moterims Lietuvoje dažnai tenka rūpintis ir labai žemiškais kasdienybės reikalais, o šildymo sistemos ir jų technologiniai ypatumai, pripažinkime, ne kiekvienos moters kompetencijų viršūnė. Na ir ne kiekvieno vyro, jei kalbėsime atvirai. Bet gal mums vyrams ir moterims ir nėra būtinybės būti santechnikos ar šildymo ekspertais. Gal tiesiog reikia išsirinkti tinkamą būdą, kuris namus paverstų jaukiais ir šiltais. Dujinis šildymas, kai namus šildo suskystintos naftos dujos, yra ir pažangus ir nebrangus, bei patikimas sprendimas. Reikia sukomplektuoti iš Vokietijos atsivežti, naudojam tik vokišką GOG firmos, reiškia įrangą, naudojam tik specialias šaltam klimatui skirtas aukštas slėgio žarnas, kurios nebijo temperatūrinių pokyčių, kurios neskerdėja ir reiškia, nepraleidinėja dujų. Iš tikrųjų, mūsų sistemos yra labai, labai, ta prasme, kokybiškos, labai jau išdirbtos ir tikrai klientai gali mumis drąsiai pasitikėti. Tokį gyvenamojo namo ar komercinės paskirties objekto šildymo sprendimą gali pasirinkti tie, kurie ieško komforto. Tačiau galimybės prisijungti prie gamtinių dujų trasų neturi. Dujotekio nebuvimas jau ne problema. Maža to, dujų balionuose esantis nanopropanas puikiai tinka įvairiems dujų katilams, o ir sudega iki paskutinio lašo balione, kurie dažniausiai montuojami 6 arba 8. Tai optimalus sprendimas vidutiniam lietuviškam namui. Po ilgų paieškų radome Jungtinės Amerikos valstijose priedą, kuris tikrai yra mūsų akim žiūrint stebuklingas. Nes ieškojom priedo ne dujiniam šildymui, ieškojom priedo vidaus degimo varikliam, nes daug dujų tiekime įmonėm, krautuvams ir susidurdavo su problemom, reiškia, kad užsikišdavo reduktoriai ir terždavosi krautuvai, dažniau reikia aptarnauti juos, daug problemų dėl to būdavo. Ir mes radom, reiškia, priedą, kurį dabar pilame į dujas ir dujos, reiškia, molekulinėme lygyje suriša sunkesias dujų frakcijas, taip pat parafinus esančius dujose, taip pat dujų balionus susidariusi kondensatą, ta prasme, ir šitos medžiagos, kurios, reiškia, užterždavo sistemas, jos dabar pasidaro degiomis ir jos sudega kartu su propanu. Dar vienas tokio sprendimo privalumas – labai spartus darbai. Jums tereikia apsispręsti, kur bus įrengta dujų balionų spinta ir kokia spalva ji bus nudažyta, kad derėtų prie sklypo ar kiemo. Visais kitais darbais operatyviai pasirūpins montuotojai. Minimalus žemės kasimo darbai tikrai beveik nesugadins iš puoselėto kiemo. O jeigu jums iki šiol reikėjo erdvios katilinės, kur galbūt dar tilpdavo ir šiek tiek malkų, tai dabar viskas telpa labai kompaktiškose patalpose. Šildymo suskistintomis naftos dujomis sistema gali būti sujungta su jūsų jau turimu, pavyzdžiui, kietojo kuro katilu. Sistema užtikrina ir karšto vandens tiekimą, o jeigu norite, galite elektrinę virtuvės kaitlentę papildyti ir dujinę viryklę. Jeigu šiek tiek atšalo oras ir jeigu turi grindinį šildymą ir tau tiesiog trūksta komfortabilios temperatūros namie, tu gali jungti dujinį katilą, šiek tiek pašildyti patalpą, dings iškart drėgmė, dings atsiras malonė šiluma ir tikrai nereikės kurti pečiaus, kuris greičiausiai dėl ilgo nekūrenimo bus kažkoks garo kamštis, prirūks pilninamai dūmų. Nu, tie, kas turi kieto kūro katilus, aš manau, visi jau ir su tuo yra susidūrę ir žino, apie ką aš kalbu. Plius, kiemas visada švarus, niekada nėra jokių skiedrų, jokių prikrautų malkų. Gera malka yra 2 metų džiovinimo, o jeigu jinai yra naudojama tik tais pačiais metais, reiškia, jinai nėra pakankamai išdžiūvus, reiškia, jūs daugiau sunaudosit malkų, kadangi malka pati save džiovins, reiškia, ir naudos energiją ne namui šildyti, o savęs išdžiovinimu. Jeigu iki šiol nedrįsote svajoti apie komfortišką šildymo dujomis, pamirškite abejones. Šildymo dujų balionai sistemos yra ne tik greitai sumontuojamos, jų eksploatacija yra išties nebrangi. Skaičiuojama, kad šalčiausiamis žiemos dienomis, kai sistema veiktų maksimaliu pajėgumu, vienam kvadratiniam metrui ploto šildyti reikėtų skirti maždaug eurą per mėnesį. Bet juk speigai dabar jau tampa retenybė, todėl šio patogaus sprendimo eksploatacija tikrai nebus brangi. Jeigu namuose šilta, galima pasvajoti apie keliones. Tegul ir netolimas. Keliaukime į Lenkiją, kur prieš porą savaičių buvo atidarytas naujas, giliausias pasaulyje baseinas. Panardykime giliau. Praėjusią savaitę Lenkijos Ščionovo mieste, kuris yra už 50 km nuo Varšuvos, buvo atidarytas nardymo centras. Jame esantis daugiau nei 45 metrų gylio nardymo baseinas vadinamas giliausiu tokios paskirties objektų pasaulyje.
Iki šiol giliausio baseino titulas priklausė netoli Italijos Padujos miesto esančiam nardymo centrui, kurio baseinas buvo 40 metrų gylio. Lenkai nusprendė pasisavinti šį titulą, nors skirtingi šaltiniai nurodo skirtingą gylį. Ir 45,5 metro, ir lygiai 45, ir beveik 46 metrų. Bet kuriuo atveju, norinčiam pamatyti dirbtinėmis povandeninėmis uolomis ir senovės majų griuvėsiais dekoruoto baseino giliausią vietą, reikės specialių įgūdžių. Pirmu mėginimu tokį gylį gali pasiekti tikrai ne kiekvienas nardymo entuziastas. Giliausiame pasaulio baseine yra ir nedidelio laivo nuolaužos, kad narai galėtų jas apžiūrėti. Būtent jiems ir skirtas šis centras, esantis už 360 km nuo Lenkijos ir Lietuvos sienos. Nors Lenkijoje dėl pandemijos yra laikomas ribojimų, tačiau kompleksas buvo atidarytas, nes tai yra mokymų centras, kuriame siūlomi nardymo kursai. Be šis kompleksas galės būti vadinamas ne tik giliausių baseinų, bet turbūt ir vienu giliausių viešbučių. Nes 5 metrų gylyje yra ne tik specialūs tuneliai, bet ir įrengti kambariai lankytojams, iš kurių bus galima stebėti narus. Pas baseinas bus 20 metrų pločio ir 25 metrų ilgio. Iš viso jame telpa 8000 kubinių metrų vandens. Palyginimui galima pasakyti, kad pripildyti 8 takų 25 metrų ilgio Vilniuje esantį Fabijoniškių baseiną reikia maždaug 1000 kubinių metrų. Norint išsaugoti skaidrų vandenį, įrengta ir speciali filtravimo sistema, kurios galingumas yra 80 kartų didesnis nei įprastame baseine. Dėl to vanduo bus filtruojamas 4 kartus per dieną. Skaičiuojama, kad šio baseino statybos kainavo apie 40 milijonų zlotų, o jei šią sumą paversime į eurus, bus beveik 9 milijonai. Kai kelionės į Lenkiją vėl galės tapti mūsų kasdienybe, apsilankyti ir panardyti šiame giliame baseine galėsite ir jūs. 60 arba 90 minučių trukmės nardymas darbo dienomis kainuos kiek daugiau nei 40 eurų. Tiesa, jei nersite su instruktoriumi ir pramogai pasirinksite labiau įprastą savaitgalio laiką, šis malonumas kainuos jau dvigubai daugiau – apie 70-80 eurų. Tačiau jau išbandžiusių nardymo entuziastų nuomonę, tai unikalūs pojūčiai tikrai nepakartojamoje aplinkoje. Beje, skaičiuojama, kad Lenkijoje yra apie 20 tūkstančių žmonių, kurie save vadina narais. Jie ir turėtų sudaryti didžiąją dalį lankytojų. Tačiau centras laukia ir tų, kuriems pažinti su kol kas dirbtiniu povandeniniu pasauliu bus naujovė. Tačiau kaip ir alpinistai negali nesižvalgyti bei nekopti į kalnus, taip narai pripažįsta, kad šis pomėgis irgi yra savotiškas virusas. Dėkui uždėmesi laidai Statybų gidas. Nepavarkite ieškodami kalėdinių dovanų nuo to šventinio artėjančio šurmulio ir svarbiausia, ir likite sveiki. Susitiksime po 7 dienų kitą šeštadienį tokiu pat metu. Ekodu šiluma – kokybiški ir patikimi oras vanduo šilumos siurbliai. Kyva Inspekta – partneris gamybai, statybai, saugai ir kokybei.